Šveicarijoje užtat žudosi žmonės dėl to, kad labai gerai gyvena ir, ir, ir kas toliau. Taip, taip. Mano viena Šveicarijoje ilgai gyvenusi draugė pasako, ja. Ten gana, nu ne tai, kad labai dažnai kaip pas mus, bet, mhm. bet ja. Ten nutinka taip kaip irgi. Kaip vakarų šaly pakankamai daug. Atsigula ant traukinio bėgių, žinai. A, jo. Ir dėl to, sako ji, daug metų ten gyvenusi dėl to, kad labai gerai gyvena. Tiesiog. Žmogus toks sutarybas, kad jam, jam vis tiek blogai bus. Yeah. Duok va tau, žygi, tu turi vieną mersą, mes jau atrėjai, jeigu ką, sveiki, ačiū, žinoma. Duok tau dar vieną elektrinį mersą, duok tau, kad Luminoras užrašytų tau visą palikimą savo Luminoro, kai, kai jisai užsigaups, provided liks ten 14 milijonų. Tu vis tiek sakysi, ne, man vis tiek blogai, ne? Ne, aš sakau, kad gerai. Gerai, sakai. Gerai, reikia čia galvoti, šitas visas dalykas yra. Jo, aš tikrųjų, kad blogai ar gerai gyveni, čia keist, nu, nėra tokio klausimo. Ne, bet nes... egzistencinį filosofinį klausimą gvildenam dar taip, prieš, prieš filmuojant pradėjau. Labai gerai, čia kaip ir klausia, va žmonių, aš linkėčiau klausia, ar tu geriau vairuoji negu vidurkis, ar blogiau, kaip tikrų vairavimą kalbėjai. Taip. Tik, kad 80-90 procentų žmonių pasako, kad geriau nei vidurkis. Mm-hmm. Vairuoja, tai taip gyvenime reikėtų. Nu, jeigu labai jau tikrai labai blogai, mm-hmm. tada sakai blogai. O šiaip tai, nu ką, nu tai neblogai. Kam čia taip bumbėt? Mhm. Nu, galim pabumbėt, ne pabumbėt, tai galima konstruktyviai konstruktyviai kritiką išsakyti, pavyzdžiui, kelių kokybę kokią nors ir panašiai, kur iš tikrųjų yra štai kokia epifanija mane, ką tik ištiko, o dabar driokstariu, lemputės pravo galvoja, kaip animacijoje būna pas Butthead'ą, bum ir sugalvo. Net jeigu tu labai gerai gyveni ir tu pasieki savo lubas objektyvi, tau nieko netrūksta ir tu pradedi eiti iš proto, kaip tie šveicarai, kurie po to nusižudo. Tai to nevyktų, žinai, kad kokiu atveju. Jeigu šalia tavęs visai būtų kitas žmogus, kaimynas, pavyzdžiui. Mhm. Kuriam visai būtų blogiau. Ir tada tu atsisuktum ir sakytum, a, jam blogai. Ir neįsigiai sakau, reiktų sukurti tokį kažkokį virtualų, čia galėtų dirbtinis intelektas dalyvauti virtualų kompanioną gyvenime, kuriam sektųsi blogiau negu tau. Ir dėl to labai sumažėtų nusižudimų. Šiaip tai gera mintis, iš tikrųjų, jeigu tai visai, nes yra teorija, kuri sako, kad, va, tarkim, kokia yra sąsaja tarp pinigų, tarkime, ir laimės. Taip. Tai kuo daugiau pinigų, tuo daugiau laimės, bet kuo paskesnis vis papildomas euras, vis mažiau ir mažiau laimės. Jeigu žmogus neturi, tarkim, milijoną, duodi milijoną, jis labai, labai, labai laimingas. Bet čia kaip hiperbolio parabolio, kuriuo niekada nesuslygina su tiesa, to vis tiek geriau yra. Vis tiek geriau. Taip. Jo, netgi jeigu turi milijardą, milijonas yra vis tiek geriau. Reiškia, milijardas ir milijonas yra geriau nei tik milijardas, bet tas milijonas papildomas jau tau ne, jau taip ir taip ir kaip ir taip ir tūkstantis turi. Aš tu išpindėjai. Jo, net po to nekeli centus ten. Dėl to turbūt šalia žmogus, kuris netenka kasdien po daug pinigų ir tu sakai, a, velnios, jam nesisiko, aš man okei. Okay. Jo, gali būti, dėl to žmonės ir žiūri dalinai, čia yra netgi, nu, visiškai yra realūs dalykai. Jie žiūri, pavyzdžiui, filmukus, populiausiai, kur kas nors nukrenta, paslysta, arba kažkas tokio, nu, nepavyksta žmonėms, tada jis įskiria tas laimės hormonas, nes va, koks čia, žinai, nevykelis, o va, ta, nu, taip nesako, kad aš čia toks kietas, bet, nu, tiesiog aš ant sofos sėdžiu ir jau geriau, nes aš nieko nepadariau, bet bent jau nepaslydo, ne? Tai tas yra, ir iš tikrųjų, ta kita teorija, vat, kur yra tokia, nu, jinai nėra tokia vienaišė, bet yra, reiškia, palyginimas tokia, su kitais. Tai ta viena yra Keeping Up with Joneses, tokia bendra pavadinimas, dabar Keeping Up with Kardashians vadinasi, šis su Kardashianais lyginisi, be šansų, nes ten jie viską, kas naujausia, kas ten brangiausia, rodo, ir ne tik perka, bet ir rodo. Tai gal net ir neperka, būna, kad ir įsinuomoja žmonės ir kažkaip pasiskolina, bet būtinai, jeigu įkeliai socialinį mediją, tai toks įspūdis, žinai, pavyzdžiui, kelia žmonės, gi nekelia žmonės nuotraukų, kaip ten sėdė ant sofos, ne? Jie kelia, kai atostogų būna kažkur. Arba kai kelia, kai atseit atostogus. Jo. Labai dažnos irgi. Taip, per pandemiją buvo, kur ten tą tualeto dangtį neužsidėjęs, buvo ten memas tas sėdė. Aš tai mačiau, bet įsivaizduoju apie ką. Ale skrenda, žinai, tai aš tikrai turėtų... Nu, tai eliminatorius. O ten, o monitoriu ten vaizdas. Jo, maždaug, tai, jo, tai šitas dalykas, bet čia jokai, šitas dalykas, jisai daro didelę dalį visuomenės, didesnę dalį, nelaiminga. Nes jie galvoja, jie ne su savim lyginas arba kažkaip tai ne kažkaip objektyviai bando tą savo situaciją vertinti, bet jie tiesiog vat, lyginasi ir kadangi ta informacija yra informacijos asimetrija, žmonės nerašo savo kažkokių tai didelių tenais, nu, tokių neigiamų dalykų arba neutralių, jie rašo teigiamus dažniausiai. Tada tu lyginėsi savo vidurkį lyginį su jų atrinktais, dar patiuninguotais, visokie ten filtrai uždėti,
Nes būna, kad žmogaus, žmogaus net nepažįsti, kai būna, jei pamatai Facebook, manus esu kai kuriuo, ne, jau ten tokią nuotrauką parinka. Tai va, tai iš tikrųjų yra, tas dalykas, jisai kelia pykti ir jisai kelia pykti ir globalių mastų. Mhm. Aš tai manau, taip, čia yra viena didžiausių galbūt iššūkių pasaulio 21 amžiuje. Tiek šalių viduje, va, koks suskaldymas Jungtinėse valstijose, dabargi... Čia vėlgi kalti sostinklai, ką aš visą laiką teigiu. Šiuo požiūriu irgi, nes būtent sostinklai padaro taip, kad daugybė žmonių pamato, kad kitai daugybė žmonių geriau negu realiai yra. Taip, nes yra visiškas kontrastas, ne visiškas, bet žiūrėkit, buvo vakaro žinios, ne, panorama kažkokia tenais, ne. Vakaro tai... žinios yra Tomkaus šunaujos šulaikraštis, panorama yra kas kita. Bet tu čia bet, kaip į vieną sudėti. Ne, ne, aš bendrai konceptą. Nu, vakaro žinios ne tas laikraštis, o apskritai. Ne, laikraštis. Tiesiog, kaip žanras, nu, gerai. Buvo, LNK, vakaro, nu, ten, nu, būna, tai vadinu, kaip panorama. Gerai. Panorama. Taip, svartai, taip, statė, taip. Ne Tomko šumauja, gerai. Ne, tikrai. Gerai, kad patiks. Ar jis skaito šito šūdą? Aš gyvenime nebuvau darbų paėmęs rankos, okay. Aš žinau, nelabai žinau, Tomko tai žinau, tai ir neimsiu. Tai va, bet yra situacija ta, kad tai žmonės iš tikrųjų yra tiek viduje, tas gaunasi, pavyzdžiui, nu, kaip vat, Amerikoje ir ypatingai tarp valstybių. Viso gyveni ten kokioje, nors, tarkim, nežinau, visą pagarbą ar šaly, tarkime, Afrikos arba Azijos pietų arba net Lotynų Amerikos ir žiūri televizorių. Žiūri televizorių, televizorius dar būdavo nieko, vat, kaip panorama, nes ten toks, nu, arba neutraliai praneždavo, arba kažkokios nesąmonės, arba netgi neigiamai. Kriminalinė kronika. Tiek ir tiek žuvo taip. Ir galvojo, žmogus taip geras, žinai, taip. Aš išgyvenau. Dar vienas raudonas kaidys supleškėjo Šimonių kaimo. Žuvo galvijai, pasėlė ir baisu. Du, jo, dabar, aiškiai, socialinių medija, tai tu teigiamas vienas, matai, bet tikrai. Žinai, kas man toptelio irgi Epifanijos turka. Kodėl Vaišvila Zigmas nesensta? Kai buvo babyface'as, toks ir liko. Ogi todėl, aš manau, jis ir fiziškai nesensta, ogi todėl, kad jis visą laiką grūzina, kad viskas yra blogai ir tuo pačiu, man atrodo, jis savyje jo viduje užverda skiščiai, tos rūkštis, teigiamos, reiškia, amino, ten vitamino C, overdozės ir jis tada bujoja nuo to. Ta, o sąskaita to, kad viskas labai blogai. Darysim su tam Seime, aš gausiu, aš turiu prieimą, aš pažįstu keletą Seimo narių, darysim pres konferencijas, kaip Lietuvoje viskas labai blogai ir tada nustosim sen žygį. Gerai, žiūrėk. Ne, bet dar teoriją prašyti, reikia dabar... pagrindą turės, man tu teoriją turi prašyti, kažkokią prašyti, nes vat, kaip ta, kad būtų kaštų ir naudos analizės, man nedarom, va mokesčius pakėlė, matai, nepadarė analizės, tai kas gavosi, pažiūrėjau traktoriai. Ir atgal, blinė pavarą įjungi. Mes jau pereinam prie rimtos laidos dalies, tai tavo pastebėjimai ir aš įdėmiai klausau tavęs. Ir tie, kas išsigandu, kad mes visą laidą čia blevizgosim ir aš čia reikščios, tai neįsigaskai, dabar atiduodu žodį žygiui ir aš kišiu trigrašį tik tada, kai reikės patikslinančio klausimo objektyviai. Ne, tai čia ir viskas rimta, mes viską rimtai sakom, nes iš tikrųjų labai svarbus dalykai, žmonės ne, kartais nesuvokia tų fundamentalių. Aš dar truputį dar grįšiu prie tų, reiškia, traktoriai yra iš jie to, sakykime, atėjo ir atbulinį pavarą įjungė vyriausybė. Bet tas pyktis, jisai yra platesnio masto. Tu kalbėjai apie neseniai vykusį žemdirbių streiką. Taip, žemdirbių streiką, taip. Atvažiavo traktoriai, ūkininkai. Ja. Žemdirbys labiau asociuojasi su baudžiava ir purvinom panagėjimo. Ūkininkas yra farmeris, yra elitas. Okay. Taip. Tas tų protestų yra pakankamai daug, ne tik Lietuvoje, Europoje, ir čia galbūt vėl suvėsiu į tą dalyką, kad tiesiog kartais žmonės vertina šiek tiek, na, iškreiptai pradeda vertinti savo esamą padėtį visuomenė, ypatingai matydami tą socialinę mediją, lygindamasis su kitais. Taip. Vienas geras pavyzdys buvo kaip Butanas. Iš tikrųjų, tai lemia ir buvo koks natūralus eksperimentas šalies mastu, nes Butanas buvo labai konservatyvi šalis ir jiems neleido, jiems neleido naudoti internetu. Mm. Tai labai geras dalykas.
Gal ir neblogai. Ir televizorius. Nes ten gali negerų dalykų prisiskyti. Ir televizorius, jo. Ir tada jie buvo labai laimingi. Okay. Tai buvo klausimai, jie matuoja savo ekonomiką ne BVP, o laimės indeksas yra. Aha. Ir jie buvo labai laimingi. Ir kai jie leido televizorių žiūrėti ir internetą, galvoja, kad jie pasitys galbūt dar laimingesni, bet ne. Jie nuliūdo. Jie nuliūdo ir va, tas nuliūdimas yra, kodėl jie nuliūdo, nes jie pamatė, pažiūrėjo matyti Santa Barbara, kažkokios tai filmus, jie pamatė, žiūrėk, kaip gyvena kitur žmonės. Yeah. Nu, ir tada nuliūdo, jie sako, žiūrėk, o aš tai netaip gerai gyvenu. Man primena Sovietija, kai kiek be draus, tu vis tiek patekdavo į kino teatrus, pavyzdžiui, patekdavo prancūziškos komedijos su Rišaru, tuo pačiu Depardie, dar sovietmečiu. Arba detektyvai, kur būdų iš jūsų įdomu. Aš iki šiol atsimenu, įdomu su tėvais į Vingio kino teatrą. Ten, žinai, kokiu 86, pavyzdžiui, ten, ne, anksčiau 82 kokiu metu. Aš tai jau tada paauglys buvau, nevaikščiau su tėvais kino. Bet kokiu 82 metai ir ten, žinai, Pežotų laikų, žinai, koks ten 403, nežinau. Ir detektyvas, ir Alain Delonas, ir tu matai, kaip jie gyvena gerai, supranti. Tai va čia tas pats, mes Butanas buvom tada. Jo, jo. O šiaip teisingai, sakai, iš tikrųjų, vėliau sovietmečiai prieš pabaigą, tai visiškas buvo toks visuotinis kažkoks tai nusivylimas, nors ta lygybė dar kažkokia tai buvo išlaikoma bent jau tokiu propagandiniu lygmeniu. Bet visi žinojo, kad giliai įklimpė visi yra denais, ne, nesuprasai, realiai. Jau buvo labai blogai, kažkaip tai, kad tas buvo labai žaidžia, kad bananų nebuvo. Jo, kažkaip tai labai blogai, nes atrodo, tas atrodo, bananas... Atrodo, tiesiog neteisingai ir viskas. Jo, dabar bananus irgi iš Ekvadoro, beje, Rusija kažkaip tai ten... O apelsinus iš Maroko. Ne, dabar jūs sakė, kad nebeimportuos iš Ekvadoro, vėl žengė. Jo, okay. Aš tuomenį sovietmečių buvo apelsinas ant jo Morok ar Marok. Taip. Rombas jo. Taip, šitą, tai čia visą laiką, čia kalėdų toks tai būdavo. Su Vilniaus majonezu ir menkių kepinėliam alėjoje. Jo, 13 auga. Paketai. Aš galvoju, kad tu mandariną valgysi majonezą. Man kas čia dabar kažką naujo sužinojo apie tai. Ne, čia jo, tas majonezas buvo jo. Ir kaip benėlis. Tu negalėjai tiesiog sovietmečių laisvai nusipirkti Vilniaus majonezo parduotuvėje, tiesiog taip atėjęs. Reikėjo laukti, kada išimės. Papakistėliu. Tai va, klausom. Jo, tai, ne, tai čia yra labai svarbus dalykai, nes jie po to įsirtuliuoja į globalius procesus, kurie emocinė, realiai yra turbūt, sakyčiau, gal taip, demokratinių šalių emocinė krizė. Galbūt taip mažai apie tai, kas kalba. Ir ypatingai jaučiama jinai yra pasaulyje, nes žmonės, kurie bandydavo lygiuotis į demokratinės valstybės, ypatingai netokių turtingų šalių, jie dabar jaučia tokį netgi dalinai pyktį toms šalims. Va čia yra įdomus dalykas ir tą pyktį dar matyt pakursto kitos šalis, kurios nėra, kaip sakykime, ir dar mes kurstame ir patys, nes pas mus yra demokratija ir mes galim laisvai dalintis ten visokiais dalykais ir taip toliau, visokią informaciją skleisti, o tose šalyse ten truputį jie apriboja, bet jie bendra tokį, turi sutarę tokį vaizdą, kad aha, žiūrėk, mes, jie, kaip Butanas, jie tapo nelaimingi. Iš pradžių gal nesuprato, galvojo, kad dėl interneto, dėl televizoriaus, bet po to suprato, kad žiūrėk, mes nelaimingi, nes šitie laimingi. Jeigu jų nebūtų, arba jie būtų tokie pat kaip mes būtume laimingesni, va čia yra toksai tai man išrūkis. Priminė, ar Bučio, ar Irpenėje kažkuris iš rusų kareivų užrašė, kas jums sakė ant sienos, iš naikinto ten gyventojų bute, kažkam būste, kas jums sakė, kad jūs galite gerai gyventi. Čiagi faktas yra. Kto vam skazal, šiuo možete hrašo žyti, kažkas tokio buvo. Taip. Ar kas jums leido gerai gyventi, kažkas tokio? Jo, šiaip ir labai geras dalykas, nes ir tai keičiasi konceptas, nes mes grįžtame šiek tiek per tokią vat, mąstyseną dalinai į iki 18-14 amžiaus buvusią sampratą. Nes iki tol galiuoja toks, na, mąstymas, kad kaip gali savo pasigerinti gerbuvį, tai atimdamas iš kito. Reiškia, vadina zero sum. Reiškia, tau daugiau gali būti tik tai, jeigu atims iš kito. Ir vėliau buvo suvokta, kad ne, kad kaip tik, jeigu vienas kitą papildai, tai vienas plus vienas lygu trys. Reiškia, visi gali aukti kartu.
visi galiaut kartu, vienos šalis tada turdesnės vejasi geresnės, ten amerikiečiai svajonėms skirtai, kad ten gali, jeigu nuvažiuoji kažkurį vakarus, ten palikį karjerą ir panašiai, arba savo šalį ir stengiasi. O dabar ateina toks vėl mąstymas, kad aš galiu gerai gyventi, dalinai nu, kaip nėra kad tokio dar visiškai, bet toks brestai tą pusę, aiškiai, aš turiu padalint kažkaip, patimt, perskirstyti ir panašiai. Ir čia įvairiais kampais tas eina. Pažiūrėkit, pavyzdžiui, netgi klimato kitos konferencija, mes gal kalbėjom praeitą kartą, į ką pagrindinė tema dabar. Jau nebe klimatas. Ir net neinvestisius esnuojančią energetiką. Pagrindinė tema yra, kas, kam, kiek duos pinigų ir kada. Ir pagrindinės akis visų yra į turtingas vakarų šalys. Mes tą kalbėjom, pamėdėtum fondas, kur Europa ten pasiduoda, Europa, Amerika, nors taršiausiai, tarkim, Kinija dabar yra, jau netgi jie visuminė tarša, kiek jie išskyrė ir dėsnė negu Europos visos. Jau dabar aplinkė Amerika to aplinks irgi. Tai realiai jau tas nebesvarbu, bet svarbu yra, vat, kad nu, surast priežastį, kaip tos pinigus perskirti. Ir ta, sakykime, tokia koalicija mentalinė, jinai formuojasi prieš vakarus, aš taip matau. Ir čia yra vienas iš tokių, sakykime, galbūt nemažų grėsmių vakarams, tik tais džiugu galbūt tik tai. Čia tu turime, pasaulio Šarikovas vėl rodo savo išpūstus dantis ant pono, kuris gerai gyvena. Jeigu taip grūdai. Pasaulio Šarikovas, tai čia nuo Kinijos iki Butano. Per visą, reiškia. Jo, Butaras gal ramesnis toks, jis ten tiesiog nusiminė, nieko nedaro per daug, bet jau, tos šalis, jos, sakykime, vietoje to, kad jos stengtųsi pasivyti tas vakarų Europos valstybės. Čia labai atsiprašau, dar labai svarbus momentas yra Afrikos šalis, kurios šiaip nėra šio neintarien turtingos, dar yra pamaitinamas rusiškos propagandos, kad dėl visko kaltas vakarų imperializmas, o Rusija niekada nebuvo imperialistinė šalis. Taip, ir Kinija. Taip, ir tas naratyvas, jisai yra labai smarkiai platinamas. Taip. Tu turbūt geriau žinai šitos dalykus, tai aš irgi ten paskaitau, tai aš komentarus paskaitau kartais. Po temomis Ukrainoje, po temomis kitus. Anglakalbiuose, ne? Jo, anglakalbiuose, jo, net Financial Times, tai jo, ten iš Afrikos, tai labai eina. Ir realiai jie iki šiol galvoja, kad vakarų, pavyzdžiui, šalis yra turtingos tik todėl, kad jie išnaudoja, tarkim, Afriką išnaudoja. Tai čia kaip rusų fašistai nuoširdžiai mano, kad mes Baltijoje čia gyvenam pakankamai neblogai, tik dėl to, kad mus išlaiko Europą. Jo. Na. Nors dalis tų valstybių niekada tų kolonijų tuo Suomija, kodėl gerai gyvena. Čia kas klausimas, ne, jiems užduotum neatsakytų. Nes jie duoda į biudžetą daugiau negu gauna Europos Sąjungos, Europos Sąjungos nieko negauna. Realiai netgi duoda dar kitoms šalims, Afrikai tame tarpe. Neturėjo niekada jokių kolonijų, kaip tik buvo... Kaip ir mes. Taip, mes irgi neturėjom, taip. Latvija turėjo. Kuršas. Nu, Kuršas. Ne, ten. Latvija. Ne Latvija. Kuršas. Bet Suomija iš vis buvo netgi Rusijos imperijos dalis. Tai čia jiems yra visai iššūkis didžiulis. Ir netgi NATO įstojo. Tai čia tokie pavyzdžiai kaip Suomija, Airija. Airija buvo tiesiog išnaudojama, tikrai, nu, kaip išnaudojama, bet jie buvo, ir nereikia, kaip sakyti, nu, panašiai, situacija nebuvo labai gerai, sakim taip. Nes ir airiai, būkim bėdė, bet teisingai, tikrai turi dėl ko pykti ant anglų. Taip. Tai ir filmai tie visi, ten ir tas jų istorija. Bet tai yra tų šalių ir daugiau, kurios nebuvo centrinė rytų Europa praktiškai, bet taip pat Lenkija, nu ką, tai nebuvo, jokių ten kolonijų nieko neturėjo. Ir realiai jos visie gyvena žymiai geriau, negu kad tos neišnaudojančios šalinės. Kavinės spalvos žmogučių karalystės. Kalašnikovų. Kalašnikovų ant herbo ir vėliavos šalių konglomeratė. Kalašnikovų, čia įdomas. Čia yra, kurioje šalyje Kalašnikovos vėliavoje yra? Ar herbe? Kažkurioje šalyje? Mozambikas gal? Kalašnikovų, kalbėk aš. Jo, gali paaiškoti, iš tikrųjų. Tai yra su Kalašnikovų. Yra daug vėliavų su Lietuvos šiaip. Pas mus galvom sutampa, bet ten mėgsta tokias ryškesnės. Ne, tai spalvos taip puiku, ten kultūra, viskas yra labai gerai. Tik tais, va, sakau, men tas toksai, na, koalicija, sakykim, formuojasi prieš vakarų šalis ir mano akimis žiūrint. Mozambikas, šaunuoliai. Labai gerai. Taip. Aha. Koalicija tokia formuojasi realiai prieš vakarus ir aš manau, kad vakarams reikėtų atsibūsti
Ir jau reikėjo, aš jau ir anksčiau sakiau, kad ten per daug tą bičiulystę nekartą, tiesiog, na, susitaikyti su tuo. Čia yra teisus dalinai ir, ir pas Putinas teisus, ir, ir ten galbūt Kinė, ką sako, kad tas pasaulis, jisai yra kitoks, jisai nėra, jisai yra, dvi, nu, kaip sakyt, susiskaldęs. Ir dabar reikia tų sąjungininkų daugiau turėti, o sąjungininkai tie, kurie vadovaujasi mūsų, mūsų vertybėmis, arba ar, ar kito. Tai reiškia demokratinių tokių šalių sąjunga ir tada visa kita. Ir aš dar išmačiau labai gerą dalyką, čia taip teigiamai bandysiu, kad visgi, kadangi, jeigu pradėti pastarųjų 30 metų istoriją, po šaltojo karo pabaigos, tai vakarams beveik niekur nepavyko padidinti savo, savo įtakos, lyginant su dabartinė situacija, išskyrus va šitam regione. Centrinė Europa, Baltijos šalis, Šiaurės Europa, Centrinė Europa. Tai jeigu jie praras šitą, ir tame tarpe ir Ukrainą, tarkime, jeigu, tai, tai praktiškai tai būtų didžiulis pralaimėjimas. Aš manau, kad antroji Romos katastrofa. Praktiškai gali būti ir taip. Tai yra, mes esame tas pagaliukas, ne, kuris pamatos realiai laiko, nes jeigu mūsų ištrauks ir sugrius visas, nu, mūsų šiaip tai bendrai sakau su Ukraina, tai čia yra ir tokia, sakytum, gal kokia gazinanti žinia viena vertus, kita vertus tai yra labai gera žinia mums. Dėl to aš manau, kad visgi tikimybė nėra labai didelė, čia irgi po diskusijų su kolegom tas prieėta buvo išvados, kad tikimybė nėra didelė, kad visgi mums kažkas nutiks negero artimiausius 5-10 metų ir panašiai, nes vakarai, nu, tikiu, kad jie supranta. Nu ir vat ir parama buvo patvirtinta pirmas paketas Ukrainai, Vengrija visgi kažkaip ten... Šviežiausia žinia čia? Praktiškai, nu, beveik šviežiausia, keletą dienų. Tai Europos... A, tai tas taip. Tai taip, kad 60 milijardų, bet dabar čia dar tik vienas. Apeinant Vengriją ten, Gudrija, jo. Nepeinant, jie irgi pasirašė. Jie buvo priversti pasirašyti, kitaip sakant. Nu, taip, nepeinant, bet... Iš esmės tą turiu. Jo, nepeinant, bet apsa, tiesiog visgi, kaip sakyti... Persuazinant. Įtikinant, vis tiek ją priėmė ir ten per daug jie kažkokių tai naudų nepadarė, bet čia yra tik viena dalis, čia, kad žmonės ne visi žino, 60 milijardų yra viena dalis, bet yra 100 milijardų, dar dėsnė žymė dalis, tai yra, nes šita parama yra ekonomikai, ne karinė. Taip. Biudžeto Europos Sąjungos. O karinė parama teikia šalis atskirai, bet dabar yra mechanizmas kūriamas, kaip tom šalinis būtų kompensuojama irgi iš bendrų lėšų, nes vienas daugiau, kitos mažiau remia, tai gal būtų kažkaip, na, gerai, kad kažkiek tai būtų tom šalinis kompensuojama. Tai va čia yra didesnės sumos ir dar kol kas nėra tokio aiškaus sutarimo pasiekta. Ir dar Vengrija gali čia primaklinti, bet ten jau kalba apie didesnį sumą, yra 100 milijardų galbūt. Tai Europa panašu, kad visgi, nu, manau, kad jie tą supranta vis labiau ir atsibunda. Ir galbūt netgi ir gerai išėjęs, kad Amerika taip užsilaikė tą paramą. Čia matai, kaip niekada gyvenime negrįžinot, nes pažiūrėjau labai spiktinasi, jis labai pyko. Bet pažiūrėkit, kas dabar daros, nu realiai, Šolcas atsistoja, kur, kiek, ką ten, šalmus siūlė, ne, Ukrainai. Pradžiui, ne, 5000 O dabar jisai jau kitas šalis ragina, netgi jau atvirų tekstų, kad jūs per mažai skyrėte paramos. Tai ta prakeikta demokratijos inercija, nu čia siaubas yra, čia vyžys. Taip, bet matai, ta inercija, kai tu išliliu, kaip sakyt, įsibuoji tą reikiamą linkmę, tai, nu, irgi šiaip tai Rusijai pakankamai, taip sakyčiau, nu, nėra labai, sakykime, irgi šviesi taip sentiktais ateikės. Belika tikėtis, kad elitai, tokie kaip Šolcas, na, koks jis bebūtų vis tiek yra, jis žino daugiau, nes jam rimti vyrai iš žvalgybos duoda tikrus duomenis. Jie žino, kad jeigu mes dabar vakarai pralaimėm, tai bus antra Romos katastrofa, tiesiog, nes kad neįmanoma. Dabar tie visi turintys internetą butanai, jie irgi realiai labai piktino, kaip ir sakė. Aš Twitter irgi paskaitau. Guanguanguangua rašo žmogus. Realus, nebota. Ir jis tikrai labai piktas ir jis tikrai nuoširiai mano, kad Amerika yra blogai, o Rusija niekada neturėjo kolonijų ir Rusija gerai. Bet tas yra kitas dar dalykas, mes kai kalbėjom, tai va tas yra kaip palyginimas, tai kai tu lyginiesi ir kažkokį tai matai geresnį, tu natūraliai jo nelabai mėgsti. Galbūt vengi, netgi šitiek ir taip toliau, yra tas toks pas žmonės, nu,
kad sakėm, kad pavyzdį, kai jau krepšinė ten žaisdavo netgi, ne, kokia Amerika su bet kokia komanda galbūt išskyrus ten jau visiškai ten Serbija, Rusija, gal tada ten nesirdavom, bet ir tai dar klausimas. Bet jeigu tenai su kažkokia kita, tai dažiausiai irgi užsilpnesnė. Nu, kad kokia prancūzai ten ar ispanai, kas aš už Ameriką nesirgdavau tik tais atvejais, kai prieš ją žaisdavom mes, aš visada sirgdavau, bet aš išimtis. Okay. Ai, nu tai va, ne, tai visą laiką, aš sakau, galbūt netgi visą laiką, nes a, tai žmonės linkia palaikyti underdogą varžybose. Taip, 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 ir tas pats ir ekonomikoje, ir socialinėje erdvėjai. Tai va, tai aš manau, kad tas visas Amerikos, sakykime, toksai sustojimas, jisai visgi buvo šaltas dušas Europoje ir Europa, nu, matai, užsikūrė lėtai, bet panašu, kad jau kažkaip kūrėsi, nes jau dabar jį kalba, kad jau pirks šovinius iš kitur.